Sveiki, šiandien Birželio 13, 2023 metai, darau apžvalgą 474 dienos, tai yra kas įvyko Birželio 12, para prieš tai. Tai situacija yra šiaip tai dinamiška, sunku spręsti apie realią situaciją, nes daug yra vienokių pranešimų, daug kitokių pranešimų, manau, kad detaliau tikslesnį informaciją turėsim kokių 3-4 dienų bėgę. Bet operatyvinė situacija yra tokia, kad vienas raketinis apšaunimas, 36 aviaciniai, avioatakos 36, 38 apšaudimai iš reaktyvinių salvinių sistemų, tai čia buvo apšaudytos Ukrainos gynybinės pozicijos ir Pafrontės teritorija. Oro atakų po Ukrainos teritoriją tikimybė didelė, bet nu, suprantam, kad tai yra karas, tą parą nieko nebuvo, bet šiandien žinom, kad jau buvo apšaudyta šią naktį, būtent 475 dienos, sakykime, naktis, buvo apšaudyta civilinė miestas Kryvyj Rih, jeigu neklystu, ten yra žuvusių, apie tai rytoj, gal bus daugiau detalių, sėdžiu miške, pavėsiniai, odų kalnas, bet nieko tokio, kaip nors. Tai va. Pagrindinės savo jėgas Rusijos kariuomenė kaupė Limano, Bachmuto, Avdeivikos ir Marinkos kryptimi. Ten vyksta stiprūs mūšiai ir per parą surinktos 20 sausumos pajėgų atakos prieš ukrainiečius. Vėlgi, čia matom, kad intensyvumas mūšio iš Rusijos pusės mažėja, ta prasme, iš Rusijos kariuomenės. Tiek oro atakos, ta prasme, tiek artileriniai apšaudimai, tiek oro atakos. Čia buvo 36 aviacinės atakos, jeigu kad įsivaizduotumėt, jie daugiausiai buvo padarę 300 per visą operaciją nuo vasario 24 dienos. Kai amerikiečiai darydami Afganistano operaciją, darydavo per dieną 3000 oro operacijų. Tai įsivaizduokim skirtumą, galimybės pačių rusų laimėti oro mūšį. Kaip tik vat, ir šiandien prasidėjo tarptautinės, turbūt didžiausios pratybos oro gynybos. Ta prasme, kur pritrauktos 25 šalių, man atrodo, oro eskadrilės arba valstybės dalyvaujančios būtent mokymuose. Tai apie tai nekalbėsim žiniasklaidai daug išpijarinta, kiek žinau, ir Lietuvoje vyksta būtent šitos pratybos oro pajėgų. Tai tikrai parodys, kokia yra galinga vis dėlto NATO šalių ir jų partnerių oro aviacija. Viskas, biškį nukrypau į šoną, grįžtu atgal, čia nu, nebuvo planuota šitas turinys, bet teko paminėti, kadangi vis dėlto tarptautinės pratybos kaip be jų. Tai va, kaip ir minėjau, būtent pagrindinės jų kryptis, kaip ir išlieka Limano, Bachmuto, Avdeivkos ir Marinkos kryptis, ten vyksta stiprūs mūšiai, per parą surinktos 25 sausumos pajėgų atakos prieš ukrainiečius. Yra ir gerų naujienų ukrainiečių kariai, kai kuriuose kryptise daro kontrpuolimus. Bet čia yra sudėtinga spręsti ar gerai, ar blogai, kokia pažanga, nes turim daug informacijos, kai kuri informacija sutampa, kai aš sakau, lyginu ir Rusijos vlogerius ir ukrainiečių, kai kur sutampa informacija, tai aš ją galiu pasakyti, nu, ten tikrai vyksta mūšiai, kai kur ukrainiečiai yra irgi perlenkę lazą su informacija, kad ten nu, jau užkovotos teritorijos, o pasirodo, dėl jų vyksta dar mūšiai, bet čia normalus infokaras vyksta, siopsas, kas ką laimė, prieš ką laimės. Tai šiam momentui yra vat, tokia situacija. Kaip ir, jeigu žiūrint visą pasienio ruožą, imkime visą fronto liniją nuo Baltarusijos iki Azovo jūros, tai Baltarusijos pasienė ramu, tik kaip ir žinom, ten vyksta būtent mokymai šauktinio, tai Bresto yra Sapiovičiaus poligonuose. Šiaip buvo, vėlgi, imkime ruožą jau Rusijos, tai yra Sumų, Charkovo sritis vėl buvo apšaudyta, nu, išvengė apšaudimų Černihovo sritis. Tai parodo, kad Černihovo šią naktį ilsėjosi ramiai, miegojo ramiai, bet
išlieka didelė tikimybė, kad pasienio ruožas bus vėl apšaudytas. Aišku, buvo apšaudoma iš oro bei artilerijos ugnimi, kas vyksta Kupiansko limano kryptimi, priešas vykdė aktyves atakas, aišku, jos visos baigės nesėkmingai. Pagrindė vyksta Belagovkos rajone, kur apšaudyta Beretovo gyvenvietė. Bet tai vyksta pastoviai, ten pranašumo jo jokio neturi, bet jie turi išlaikyti tą intensyvumą. Jeigu jie neišlaikys, ukrainiečiai peris į kontrpuolimą, jie puikiai tai supranta, todėl iš ten negali net nieko išvesti kaip rezervo pastiprinti Bachmuto krypties, sakim, Bachmuto arba Zaporižės krypties, viskas, kas sukaupta, laikoma čianai. Aišku, su kiekvieną dieną viskas silpnėja jų pajėgos, reiks kažkada atvesti ir čianai rezervas, nes jau yra rezervai pritraukti. Kaip ir sakiau, įsireikščiau paprastai, šioj teritorijai priešas tikrai gavo per dantis, tikrai žodžias prasme, patyrė daug nuostolių ir atsitraukė į savo pozicijas. Kaip ir sakau, jų tikslas yra būtent išlaikyti intensyvumą šioje kryptyje tik dėl to, kad ukrainiečiai neperėtų dar vienoje kryptyje į kontrpuolimą. Bachmuto kryptis, kaip visada, išlieka labai karšta. Šiam momentui, aišku, iniciatyvą turi ukrainiečiai, centras ten galbūt vyksta apsistumdymas, tai vienoj pusėj persvara, tai kitoj, bet mes kalbame apie flangus, tai yra šiaurė ir pietus, pietvakariai. Būtent puolimas vyko Ivanovskos ir Bielohori kryptyje. Priešas bandė savo pasigerinti pozicijas, aišku, ten nieko neišėjo, gavo taip pat per dantis gerai ir tiesiog atsitraukė į esamas užimtas pozicijas. Piečiau Bachmuto ukrainiečiai pasistumėjo 200-700 metrų, tai čia yra, jeigu lyginant su rusų tempais, kokiais puolė rusai, visai neblogai, bet suprantant, kad vis dėlto tai yra kontrpuolimas, kaip bandoma rodyti pasaulį, tai yra visiškai niekinis nedidelis pasistumimas, sakykime, niekinių nepasakyčiau, bet nedidelis pasistumimas. Tai yra taktinis kažkoks veiksmas iš vienos būtent Zilionkės, tai yra Liepkasų linijos, kur yra žalioji zonoje, juostoje, perimas į kitą žalią juostą. Tai vat toks stumas yra pasistumėtas, tai tikrai juda sunkiai, nieko ten stipraus nėra. Didelis prasistumimas yra šiauriau Bielojo Hori kryptyje. Jei kalbant apie kontrataką, tai vertinčiau, kad vyksta, nu, kaip ir sakau, stumdymasis ir tiek. Tai iš vienos pusės į kitą, aišku, po biškį jie stumėsi, ten 700 metrų vis dėlto nėra daug, bet vertinant iš to, kad dar kartą kartosios, kad jie kitaip negali, nes tuos priemonės, kurias turi, jiems negarantuoja stipraus prasiveržimo, aišku, ir rusai yra ten gerai įsitvirtinę, tai reikia ir tai įvertinti, ir nebus toks griūties, kaip įsivaizduoju, kas buvo Charkovo kryptyje, ypač Bachmuto, nes ten tikrai jie puikiai žino, ką daro, kaip ginasi ir ką gina, ir ta prasme tikrai įtvirtintos geras pozicijos. Aišku, ten, kaip sako ukrainiečių žvalgyba, yra tik viena linija, tai, sakykime, ją pralaužus judės toliau, bet kad ją pralaužt, reikės įdėti darbą. Aš įsivaizduoju, kad dabar visas veiksmas vyksta toj vadinamoj pilkojo zonoj, kur vienetinės pozicijos kažkieno dar yra pozicijos, pavieniai apkasai, galbūt kažkeli grupiniai apkasai ir taip toliau. Bet tos linijos jie dar nepriėjo, kuri yra būtent ta vienintelė gynybinė linija. Matysim, realiai sakau, spręsis daug kas, manau, šiandien turim birželio 13, tai iki Liepos matysim realų rezultatą, kas vyksta būtent Bachmuto krypty. Čia bus tikrai krūvini mūšiai, kas buvo prieš tai iš Rusijos pusės, bijau, kad ar nebus iš ukrainiečių pusės. Bet prasistumimas greitis yra neblogas, lyginant su tai, kad rusai stumdavosi turbūt po kelis metrus per dieną, čia jau šimtais metrų, tai skaitykim, kontrpuolimas vyksta. Avdejevkos krypty, rusų pajėgos bandė atakuoti pačią Avdejevką, bet nesėkmingai buvo sustabdyti ir grįžo iš šities pozicijas. Puolimo metu naudota aviacija ir artilerija. Nu, čia nieko naujo, klasika, ką jie gali padaryti. Marinkos kryptyje situacija įdomi, ten operaciją organizuoja tik TOK, Ahmat Arbatas, kaip aš vadinu, kariai. Turėsim daug tik tokinių vaizdų, kitaip, sakykime, juos vadinam
visi kadyrovsais, negalima sakyti čečienai, nes čečienai labai įsižeidžia, jos vadina kadyrovsais, nes tai yra kadyrovso gauja, šunis, tai va, jie bandė šturmuoti, bet nepavyko, gavo švino ir artilerijos ugnies, tokiu būdu patyrė nuostolį ir teko atsitraukti. Čia matom, Kadyrovas norėjo parodyti savo kiaušų tvirtumą, nepaslaptis, norėjo pasipuikuoti, kad jo kariai gali kariauti, ne ką blogiau nei Vagneris ir tokiu būdu užimti Marinką, bet nepavyko. Aišku, kas vyksta Marinkoje, jo vyksta priversinė evakuacija gyventojų, toj teritorijoje, kurioje valdo būtent Rusijos pajėgos, vietiniai gyventojai iškraustomi iš namų ir ten apgyvendinami, kaip Osintas rodo, Kaukazo išvaizdos gyventais vyrais. Tai galima spręsti, tai yra Kadyrovso Ahmat bataliono žmonės. Bet čia laiko klausimas, aš manau, kada toj krypti kažkas įvyks, nes nu, čečienai netikiu, kad išlaikys ilgai tą intensyvumą ir tokį stiprumą, nes aišku, dabar jie neturi pasirinkimo, pasirašę sutartį su gynybos ministerija ir jie yra pavaldus gynybos ministerijui. Tai va čia manau, kad bus įdomu, kas toliau. Ugledaro krypti vyksta intensyvūs mūšiai ir vakarinė pusė yra nežymių laimėjimo. Aišku, prasiveržimai vėl yra nedideli, bet jie yra kol kas nefiksuoti oficialiuose gynybos štabo šaltiniuose. Jie tik tai yra nu, vlogerio lygio, kaip aš sakau, kažkas žiniasklaidos kažkur pasiskambino, bet šioje kryptyje neturiu draugų, neturiu kas kariauja, negaliu atsakyti į situaciją, kokia ten yra. Zaporižės kryptis, čia jau vyksta intensyvus kontrpuolimo veiksmai, pagrindinė kuopos lygmenyje, kai kur bataliono lygmenyje, tai yra taktiniai veiksmai, kol kas neperinama iki operatyvinio lygmens valdymo, dar net brigados neįvestos, brigado valdymas, tai yra tiesioginis BTRG, bataliono taktinės grupės pagrindė vykdo puolimus, vykdoma žvalgyba mūšių, tai yra klasika. Čia nieko nepasakysi, apie tai galbūt aš pabaigęs tą visą situaciją, pabandysiu padiskutuoti, kas gerai, ką mes kitaip darytume, sakykime, čia ne mano viena nuomonė, galbūt yra ir daugiau nuomonių, su kuriais tariuosi, karininkais, jų neįvardinsim, tors netenka susitikti ir su lietuvių karininkais, pasikalbėti, tai tikrai yra įdomių diskusijų ir pasvarstymų, netgi galima apsieiti ir be aviacijos, ką jie įsivaizduoja. Tai va, tokiu būdu jie bando išstumti priešą, bei yra silpnas vietas gynyboje. Aišku, yra pranešimai, kad išlaisvintos Staržyvoje, Niskučnoje, Makarovka, Novomajorskas, Staro Majors gyvenvietės. Realiai ukrainiečiai yra patvirtinę tik tai Makarovkos išlaisvinimą, būtent gynybo štabo atstovas, nu ir aišku į viršų nuo Vasilievka, va ten visos tos viršų gyvendės. Kas yra apačioj, tai yra praktiškai nuo išeitinės linijos, kur buvo nulis, kaip jie sakė, tai yra 30 km, reiškia, jau išeina į operatinę gilumą, kur turėtų įeiti korpusą. Tai va šitoj krypti bus labai įdomu. Aš kaip įsivaizduoju, kad dabar yra prasilaužimas, išėjimas tiksliau į priekį, tai yra tas vadinamas prasilaužimas, kur galbūt ir pavadinčiau vienoje krypti, iš viso fronto pavyko padaryti tą realų kontrpuolimą ir iš čia turėtų prasidėti antras etapas įvedami operatyviniai daliniai, tai yra jau gynybo štabo pavaldume valdomi daliniai, tai yra korpuso lygmens, ką jie sukūrė korpusus. Pažiūrėsim, kas tai yra, kaip tas junginys atrodo, struktūros nežinau, tik tai kalbama, kad tai yra korpusai, tai reiškia nemažiau dviejų brigadų. Laukiam. Tai šitoj vietoj būtent rusų vlogeriai rašo, kad ten Makarovka dar ne ukrainiečių. Aš suprantu, kad vyksta mūšiai tiesiog. Būtent nuo Makarovkos ir žemyn, kaip ir minėjau, būtent Staro Majorsk, Novo Majorsk, ten vyksta mūšiai, ukrainiečiai savo bando prisipaišyti, kad jie jau užimti, bet įsivaizduoja, kad tai nėra. Tai yra įeita į gilumą ir dabar tvirtinami flangai ir šiek tiek plečiami, kad padaryti kariuomenės toliau galima judėjimą. Tai vat, manau, tokia vat situacija yra. Tai va, kai rodo žvalgybinė informacija, už Staromarsko jau nėra gynybinių linijų, tai yra daugiau pavieniai ir grupiniai apkasai.
Tai vat, jeigu pralauš tikrai Staro Majerską ir ten įsitvirtins, tai galima sakyti, išeina į operatyvinę gilumą ir jau toliau prasideda antras kontrpuolimo etapas, kur įsijungia gynybos štabas. Va čia bus jau įdomu. Matysim judėjimo greitį, galbūt pirmuosius katilus, nors vieną katilą per šį karą, nors iki šio momento ukrainiečiams nepavyko nei vieno padaryti, jie tik tai padarydavo pusinį apsupimą ir leisdavo jiems atsitraukti. Gal irgi yra logikos, nereikia griauti savo miestų, bet matysim, kaip vyksis jis toliau. Toliau, kaip ir sakau, visur kitur yra tokia paviršutiniška informacija, tai nenorėčiau gilintis ir apie tai diskutuot. Aišku, tai vėlgi remiuosi tais pačiais ukrainiečių vlogeriais, tai dėl to, sakau, nėra patvirtintos informacijos. Kas vyksta Chersone, yra gerų dalykų. Geras dalykas, kad vanduo senka ir antrą dieną iš eilės po 27-30 cm krenta vandens lygis. Tai jeigu prieš 3 dienas toks kiekis vandens buvo nukrytęs ir atsilaisino apie 2,5 ploto tokio, kokio buvo apsemta, tai šiam momentui galim įsivaizduoti, kad jisai labai stipriai sumažėjo. Jau Chersone netgi išvažiavo tvarkymo mašinos, tai yra miesto komunalininkai, pradėjo tvarkyti gatves, kurios buvo apsemtos ir vanduo atsitraukė. Tai visą tą dumblą tvarko, suneštas šiukšlės valo ir kai kur jau net ir pradžiuvė. Tai oras leidžia gan greitai pradėti tvarkymosi darbus. Aišku, yra blogų dalykų, kad yra išmestos išplautos minos, sprogmenys, tai va čia bus dar su šituo daug, daug klaustukų. Aišku, nusekus užtvankai buvo, kaip sakant, pasirodė netgi antro pasaulinio karo istoriniai reliktai, kiek ir ginklai, ir sprogmenys, aišku, rasta ir kaulų, būtent kaip sako, kad tai yra žuvusių antram pasaulinio kare vokiečių karių, nu, nes nežinau, ta prasme, bet bus proga ir perlaidoti ir tuos žuvusius karius, sakykim, galbūt ir atras giminės pagal DNR ir visą kitą, matysim. Kaip ir sakiau, šiandien norėčiau darbiškį padiskutuoti apie visą kontrpuolimą, organizavimą, reikia lėktuvų, nereikia, nes dabar ukrainiečiai didelę statymų stato, kad jeigu būtų lėktuvai, mes judėtume greičiau, tiksliau, būtų apsaugot ir taip toliau. Tai vat šitoje vietoje tą pati grįžtam išgirtoji nesėkminga kontrpuolimo diena, pirmosios dienos, kai rusų vlogeriai nufilmavo keletą numuštų leopardų ir juos transliavo po 4 dienas skirtingais kampais ir kiekvieną dieną teikdami, kad tai vėl nauji leopardai. Realiai, kaip ir sakau, buvo sunaikinti 2 leopardai, 2 šiam momentui 3 jau išminavimo mašinos iš Suomijos, tai vat galima sakyti pusė leopardų ir buvo. Tai buvo būtent tos išminavimo mašinos, nes buvo 6 gautos, 3 sunaikintos, 50%. Situacija tokia, apie 15 breglių yra išvesta iš rikiuotės, tai čia nėra tragedija, bet aišku, tokios operacijos realiai amerikiečiai, sakykim, turi patirti 91 metų, 2000 metų Irako operacijose, būtent tai davo priekį žvalgybiniai daliniai, kurie įsiveldo į mūšius, bet juos remdavo būtent aviacija. Tai vat, ukrainiečiai norėtų tos aviacijos ir rodo tai, kad mes kariavom pagal senąją taktiką, nedarom didelio pleišto, ieškom silpnų vietų ir taip plečiamės, nes kadangi neturim oro paramos. Taip, neturi oro paramos, bet ir rusai nedominuoja ore, reikia ir tai vertinti. Iš to, ką mes matom, 90 oro antskrydžių per dieną, tai yra niekas. Jeigu tos sistemos, kurios dabar yra Iris ir dar visos kitos ant mūšio lauko, nu, jos gali susitvarkyti, reiškia, tiesiog problema yra centralizuoto valdymo, aš sakyčiau, šiam momentui. Vėlgi išlieka ta problema, kad yra pas ukrainiečius daug centralizuoto valdymo, tai planas eina iš viršaus į apačią ir apatiniai negali jokio priimti sprendimo. Tai, ką mes galim NATO pajėgose atviršiai, mes turim decentralizuotą valdymą, aš matau, kad man yra problema, aš ją užsakau. Tai vat šitoje vietoje, kas ir įvyko būtent tam lauke, jeigu būtų... Tai buvo pirmas dalykas centralizuotas valdymas, pasakė trauktis, jie traukėsi be jokios ugnies palaikymo. Pirmas dalykas, užvažiavus ant minų, tai aišku, metami dūmai, kaip ir vakar minėjau, toliau kviečiama kontrbaterija, kuri dirba, slopina priešo artilerija ir kartu bandoma nustatyti priešo prieštankinės priemonės, nešiojamas prieštankinės priemonės, kad jie sunaikintų. Tai sraigtasparnius turėtų naikinti
zenitiniai pabūklai, tai ta pati IRIS sistema ir visos kitos. Tai reiškia, turėjo šios tankos galbūt lydėti, aš nežinau, kokiu atstumu veikia K-52, galbūt užtekę būtų Stingerio tik tai paleisti ir K-52 būtų atsitraukęs. Tai vat šitoje vietoje, kadangi centralizuotas valdymas pasakė daryti taip, vadas nieko negali priimti sprendimo, nu, aš taip manau, kad toje situacijoje. Ir viskas, jie atsitraukinėjo, palikdami techniką vietoje, aišku, viskas gerai, technika pažeista, sakykime, mes nematom jos sunaikinimo lygio arba pažeidimo, tai sprendžiam, kad jinai kol kas yra pažeista, kurią galės evakuotis, toliau sutvarkyti ir vėl naudoti mūšį. Bet tai buvo sėkminga operacija, nes išsaugoti kariai. Tai va šitoj vietoj, ką aš matau, tas, sako, dabar vykdom žvalgybą mūšių, bandom juos įstumti. Čia yra tiesiog, mano nuomonė, centralizuoto valdymo problema. Nes tiek, kiek man teko dirbti būtent gerą mėnesį prieš visą šitą operaciją, gegužės mėnesį tikrai aš ten skraidžiau, su daug ko bendravau, mačiau, kaip renkama informacija ir tikrai buvo nustatytos ir priekinės linijos, apkasų linijos, matosi, kuriuose rajonuose jos tikrai buvo įrengtos, kur nebuvo įrengtos ir sakyti tai, kad dabar bandom ieškoti tų linijų, tai čia yra tiesiog nevykusio planavimo bėda. Bet čia yra mano nuomonė, aš už tai sakau, galbūt ir klistu, tai yra centralizuotas valdymas, nes Zaporižiai tikrai skraidyti yra ties Orechovo, aš ten linijų nemačiau. Nes dronas skrisi, nuskrenda, parskrenda, tu vis tiek matai linijas, bet tos linijos nebuvo, tai buvo pavieniai apkasai ir greičiausiai Zaporižiai yra padaryta, kaip suprantu, priekinė linija, ką jie vadina, tai yra rusai naudojamo mažų padalinių taktiką, apšaudom, pridengiam minų laukus ir atsitraukiam. Tai šitoje vietoje jie vadina priekinę liniją, nes kai matom šiai dienai, kiek yra atmušta teritorijos, išvalyta teritorijos, joje mes matom, nematom apkasų. Linijų nematom. Tas, kas buvo Charkove, kai Chersone, kai man sakė, kad yra betonuotos linijos ir taip toliau, tikrai to nebuvo. Tai vat šitoje vietoje daug matau lygiai tos pačios ukrainietiškos propagandos, bet tai suprantama, kad reikia pasiteisinti, reikia liaudžiai duoti ir kariams to peno pasitikėti savimi, bet jinai kartais yra tikrai ir toj pusėj pelinkama, ką daro rusai dar stipriau. Tai yra vis dėlto psiopsinės operacijos, psichologinės operacijos, jos vadinamos tam ir yra. Bet, sakykime, kad yra prasiveržimas į priekį, tai yra sveikinama, ką matom, bet aš sakau, nesurinkta informacija. Lėktuvai šiai vietoje, aš manau, padėtų labai nedaug. Pirmas dalykas, kad F-16 būtų efektyvus, reikalingi džitakai, ko ukrainiečiai neturi. Kas yra džitakas, žmogus, kuris valdo, nukreipia aviacijos ugnį, koordinuoja būtent lėktuvo pilotą, kur pataikyti, jis turi įrangą, tokią pačią, tą, ką mato pilotas, tą mato džitakas. Ir jis aktyvuoja raketas, duoda leidimą šūviui. Ukrainiečiai šito nedaro, jie daro kvadratinį apšaudimą, atskridau, iššoviau į tą kvadratą ir išskridau. Mūsų pajėgos viską treniruojasi šauti taikinį, tai yra konkretus šūvis į konkretų taikinį. Tai va čia yra džitako nuopelnas. Vėlgi, lėktuvų, kas yra lėktuvas? Lėktuvas skirtas yra kam? Nugabenti, atlikti žvalgybą, nu, praskridau, pamačiau iš oro daug, viskas gerai. Toliau yra skirtas paleisti raketą į taikinį. Ką jis daugiau gali atlikti? Nu, numesti bombą, viskas. Tai šiai dieną žiūrėkim, ką turi ukrainiečiai. Bandykim padaryti lengvą inventorizaciją. Turi kalną dronų, kuriuos jūs patys siunčiate, aišku, aš nesutiksiu, apie dronus pakalbėsim kitaip, bet turi žvalgybinių dronų pakankamai. Tai reiškia, žvalgybiniai dronai gali atlikti tą pačią žvalgybą, ką daro lėktuvas, gali. Šiai dienai dronai gali skristi iki 40 km tikrai, ir, sakim, kadangi tas ryšys, kuris yra, kuri ant žemynis, su kuriuo mes irgi skraidom, iki 40 km mes turim video streamą. Tai šitoj vietoj galima buvo padirbėti, surinkti informaciją ir dirbti su dronais. Sakom, nugabent raketas,
Nu tai šiai dienai turi Haimersus, turi kitas raketas, kurias gali pasiųsti iš antžeminių įrenginių. Reiškia, pakėlė dronus, nurodė taikinius ir tą atliko. Tai reiškia, lėktuvas tampa tik tai, kad pigesnis nešėjas, galbūt raketa pigiau kainuoja. O visą kitą galima atlikti iš tų priemonių, kurios yra. Tai vėlgi čia yra centralizuoto valdymo bėda, turim daug daiktų, bet nemokam jų panaudoti 100%. Tai aišku, jie mokosi karo metu, lengva kritikuoti, sakysit, iš šono, bet kai tu ateini ir sakai, žiūrėkit, Hebra, galime mes jums padėti su sprendiniu, iš pradžių tikrai yra daug pasipriešinimo, bet kai tu parodai, ką tu duodi, kaip tu turi dirbti, kaip galima surinkti informaciją ir kaip jinai yra tau naudinga, planavimas, tada jie su tuo sutinka. Bet tu išvažiuoji ir vėl jie dirba po senoviai. Tai čia yra dėl to, kad centralizuotas valdymas neleidžia apačiai daryti tai, kaip jinai mato realioj situaciją ir priims sprendimus. Bet vėlgi, tai aš sakau, po šitos operacijos manau, kad bus daug, daug pakeitimų kariniečios kariuomeniai, būtent sprendimo prieimime, bet čia yra mano nuomonė. Šiaip vertinsiu, ukrainiečiai kariauja, žmonės tikrai stovi tvirtai ant žemės, nusiteikia eiti iki galo, neatsitraukinėti be reikalo. Tai, vat, tai ir mes matom šiai dienai. Viskas, apžvelgiam tą 474 dieną trumpai. Biškį iš šoną nuėjom su pasaka, kaip aš pasakyčiau, pasvaigimais, savo minčių padėliojimu. Viskas, rytoj bandysiu galbūt anksčiau išleisti, šiandien vėl užsivėlinau su video vlogu, darbas, o vat, atsirado laiko vakare po darbo, miškelis, pavėsinė, sustojau padaryti tą trumpą apžvalgą, dabar kokią valandą, dvi renderinimas, montavimas ir paleidimas eterį. Tai sorry, be kompiuterio, be žemėlapio kol kas, stengsiuos su laiku kai kuriuose laiduose įdėti ir žemėlapį, kad matytumėt realią situaciją apie vietovę, kurią kalbu. Bet manau, kad tai pavyks, mokus irgi, ieškau informacijos, kaip tai padaryti, tobulėju, matot, ir garsas turbūt geresnis jau. Nes vakar negirdėjau pretenzijų dėl garso, žiūrėsim, kaip šiandien pavyks garsas, jeigu jisai pasiteisins, tai būsiu patenkintas, nors nieko nepakeičiau, tai yra tik tai nustatymus pakeičiau. Vėlgi, prenumeruokitės, spauskit, patinka, nu nepatinka, nykštį žemyn, mačiau YouTube, tai yra, jūs patys žinot, tai aišku, prenumeruokit, gaukit pirmi naujienas, kad išėjo naujas video apie sekančią dieną, stengsiuos tikrai kol kas išlaikyti tempą tokį, kokį laikau kiekvieną dieną, nes tai yra apie informacijos daug srautų yra ir tai yra daug ką galima aptarti operatyviai ir greitai, kas gerai, kas blogai, ką mes matome. Galbūt kitoj savaitėj pavyks pakalbinti ir kai kuriuos karininkus, bandau su vienu karininku dabar kalbėtis, tai padarysim galbūt kažkokį podcastą, nu, tą video vlogą, su juo padiskutuosim apie situaciją, fronte jau bus daugiau mažiau aiškumų, kas vyksta, buvęs bataliono vadas, šiam momentui, kiek žinau, karo akademijoje, tegul lieka paslapti kol kas, ir kur toliau karjera, tai yra žmogus su patirtim, kaip sakykim, didelę patirtim karyboje ir kariniai struktūrai. Tai viskas, aišku, nepamirškit remt, dėkui, jeigu neklystu, Mindaugas, pirmas mano prenumeratorius Contribi, dėkui tau už pirmą paramą, kaip sakant, prenumeratą, pradėsiu dėti Contribi, kad YouTube nebūtų reklamos, atėti į Contribi, pasižiūrėti greitai video, be jokių reklamų ir judam toliau. Iki rytojaus.